Tai ar toliau auks Euroliboras, ar kitais metais kris? Tai pabandykim padiskutuoti ir galbūt, kad tas fokusas nebūtų tik Euroliboro, ne? Nes dabar jūs žiūrit, kad jisai auga ir žinoma dėl to bijot ir nebijokit. Tiesiog aš parodysiu kelis variantus, kaip ką reikėtų daryti, kaip nepadaryti klaidų, kad nu, tiesiog sutaupytume tų pinigų. Ir atkreipkite dėmesį, kad nu, nieko tokio. Jau iš tikrųjų buvo du kartus jau tai buvo, kad mūsų Euroliboras viršijo tuos 5%. Taip? Ir mes tikrai jau esam pakeliui. Ir aš manau, kad tikrai šita krizė tikrai bus. Ir jinai gali būti didesnė negu šita krizė. Dėl to nenustebkite. Nes pavyzdžiui, ir Amerikoje, sakykime, palūkanos irgi tokios nebuvo didelės, kad ten dabar mokėtų 6% liborą. Suprantat? 6% liborą. Tai va šitoj vietoj gali būti, kad ir mes sumušim rekordą ir tikrai viršysim netgi galbūt 5,5. Gerai? Taip yra. Matot, jūs, mes pasiimam kreditą ir mes nieko nebevaldom. Gerai? Ir tiesiog galbūt atkreipkit dėmesį. Mes tą iš tikrųjų lentelę prisimenu 21 metais, 22 metais, laikėsi apie 2,5%. Ir tiesiog turit suprasti, kad niekas jūsų nesaugo, turit patys saugotis dėl kredito palūkanų pakelimo. Ir kažkada buvo galbūt 30% nuo jūsų pajamų, taip, kai buvo jau 5%, mokėjo 40% nuo pajamų. Jeigu jūsų alga ir niekas neauga, tai šiandien galbūt jau, kai yra 6%, matot, jau įmoka, pavyzdžiui, jeigu 150 tūkstančių, pakilo grubiai nuo 600 iki 900. Ir dabar einam jau į kitą zoną, einam į 7% zoną, taip, jau kai kas moka, jau kai kurie moka ir 10, ir 9%, kas per kredito unijas turit, arba kas turit galbūt tiesiog per banką kokius 3%, marža, taip. Tai va šitoj vietoje kreipkite dėmesį su 7% įmoka nuo 600 eurų, jeigu jūsų kreditas 150, iki 1000 pakyla, taip, visais 400 eurų. Tai va, tai atkreipkite dėmesį tuos skaičius ir tikrai pasiruoškit, kad gali tekti mokėti ir daugiau negu 50%, tai yra pusę pajamų nuo savo kredito įmokos, taip, nuo kredito sumos, kurią pasiėmėt. Ir pabandykim dar panalizuoti, kas čia galėtų pasikeisti. Kaip mes galėtumėm, sakykim, sumažinti tas įmokas. Tai vienas iš būdų, žinot, yra banko marža, ką mes ir kalbėjom. Kai būdavo, pavyzdžiui, 8-9 metai, atkreipkite dėmesį, Euroliboras taip pat buvo 4-7, 3-8. Tai matot, banko maržos buvo 1-0,8, 0,7. Nu tai tikimybė, sakykim, kad ten bus 0,7, 0,8, galbūt yra maža. Bet, tikėkimės, ir sakykime, jeigu tas Euroliboras kils, tai bent jau pirmą dalyką, ką turit padaryti, tai yra susimažinti banko maržą. Taip? Tai čia labai paprastas dalykas. Jeigu jūsų bankas nesutinka, eina tada į kitus bankus. Nes dėl 0,5% sumažintos banko maržos, pavyzdžiui, nuo 100 tūkstančių jūs sutaupot netgi 10 tūkstančių eurų. Netgi, sakykime, jeigu 0,2 susimažintumėt, kartais būna tas klausimas, kai žmonės irgi eina, derėsi, bankai neduoda, stengiasi neduotų 0,5, duoda 0,2. Nu, okei, jeigu ten būna kartais tokia situacija, kad neapsimoka eiti į kitą banką, tai jeigu ir susimažinsit, bus sutarties mokestis, taip jisai gali būti 200, gali būti 300 eurų, priklauso koks kredito likutis, bet netgi 0,2% vis tiek tai kalbam apie tūkstančius, taip, kad tai yra 3000, pavyzdžiui, 800. Tai va, pasižiūrėkit, gerai, čia pagal sumas, pagal viską, kaip jums tinka, bet netgi 0,2, žinokitės, apsimoka mažinti, sakykime, jeigu ypač jūsų suma 150-200 tūkstančio, ne, tikrai apsimoka. Čia aš tik nuo 100 tūkstančių skaičiuoju, kad 3800 yra sutaupyta. Bet jeigu jūsų suma yra didesnė nei 100 tūkstančių, tai žinokitės, kad sutaupysit dar daugiau, gerai? Taip, kas dabar vyksta, ne? Tai kodėl, pavyzdžiui, jūs gražinat paskolą, bet jinai nemažėja, tai vėl atkreipkite dėmesį, kad kai buvo, pavyzdžiui, 2%, taip, įmoka, pavyzdžiui, nuo 150 tūkstančių buvo 636 eurų, taip?
Ir iš tos sumos, atkreipkite dėmesį, jūs mokėdavot palūkanas 250, kredito 386. Ir žiūrėkit, kaip kaina kredito skiriasi. Kažkada jums bankai rodė skaičiuoklės, kad ten su 2 procentais jūs permokėsit 40 tūkstančių eurų. Taip? O kas bus, jeigu taip ir bus, jūsų vidurkis bus 5 procentai, tai jau permoka yra nebe 40, o 113 tūkstančių permoka. Taip? Ir jūsų įmoka, kreipkit dėmesį, jau nebe 636, o 877, bet nuo tos sumos, atkreipkit dėmesį, didžiąją dalį 625 eurus jūs mokat bankui palūkanas. Aš tai vadinu, kad jums būtų paprašiau nuoma iš banko, taip? Tai va tos palūkanos yra nuoma iš banko. Ir kai jūs, kai kurie dabar galvojat, ar imti kreditą ar neimti, ne? Galbūt planuojat imti 150 tūkstančių kreditą. Tai jeigu toksai pat butas, tai čia galbūt galėtų būti 2-3 kambarių butas, pavyzdžiui, Vilniuje, senos statybos, apynauja, sakykime, gali būti, bet jeigu jūs tokį butą galite išsinuomotų 6-700 eurų ir nereikia nei remonto, nei skalbimo mašinos, televizoriaus ar kitų daiktų pirkti baldų, tai pagalvokite, ar tikrai verta šiandien imti kreditą, taip? Nes jeigu jūs pasiimsit kreditą ir kitais metais, pavyzdžiui, jau palūkonos, pavyzdžiui, bus 7 procentai, tai jūs mokėsit 1060. Ir iš tos sumos, mato, didžioji dalis, tai yra nuo 100 eurų, 83 eurus, jūs reikės tiesiog duoti bankui, taip? Tiesiog duoti bankui. Kad bankas jums už paskolino pinigus, jūs už tai turite atsiskaityti. Tai yra, mato, nuo tų procentų, kuo jie didesni, tuo yra didesnis mokamas bankams procentas. Kad taip nereikėtų mokėti, ten galima, taip mokėjimo metodą keisti, galbūt trumpinti metus, bet jau reikia įvertinti jūsų rizikas, jūsų pajamas, kad pasižiūrėti, kad tikrai nebūtų va tokios permokos vietoj 40, nu, kad 7 procentai bus, nu, tikėkime, nebus, bet visko gali būti, jeigu infliacijos nesuvaldysim, ir čia galbūt iš profesoriaus Sinavičiaus paskaitų ir iš kitų, jeigu klausotės finansininkų. Bet sutikit, mesgi nieko, pasaulis nieko gero nepadarė, kad sureguliuotų šitą infliaciją, išskyrus tai, kad vėl toliau skolinasi pinigus. Tai kaip gali kažkas pasikeisti, jeigu mes darom tą patį, ką ir darėm 20 metų atgal? Aš abejoju, tai dėl to nenustepkit, jeigu ir tie 7 procentai gali tapti tiesiog normalus procentai. Taip, kažkada tai buvo, man atrodo, 80 metais. Tai va, pas ką yra 200 tūkstančių, arba tie, kurie planuoja atimti kreditą. Ir tokį kreditą, ne, sakykime, būtą. Ir matot, reikės mokėti 1700, o vien tik bankui palūkonos 1400. Nu, tai pagalvokite, ne, ar tikrai verta imti šiandien kreditą ir mokėti daugiau, jeigu jis tokį būtą galbūt galite įsinomuoti už 1000 eurų. O jums reikės bankui mokėti 1700, iš kurių 1458 bus tik tai bankui palūkanos. Nu ką, važiuojant toliau, ne? Dabar žiūrėkit. Vienas dalykas tai, kad mes kartais ir pasiimam per didelį kreditą, taip? Paskui tik tai gailimės, ką mes šitą namą statėm, ne, ten gyvenam dviese su vienu vaiku, 3 kambariai ten ar 2 kambariai visiškai nenaudojami, taip? Tai va šitoj vietoj, taip, yra klaida, kai kartais pasiimam per didelį kreditą, nes už kiekvieną nereikalingą kvadratą reikia mokėti bankui palūkanas, komunalinius, apstatyti reikia tą butą, remontuoti, nu, prižiūrėti reikia, kažkam reikia dulkes valyti, taip, kažkam sniegą kasti, taip, tai visus tos dalykus įsivertinę, natūralu, kad jūs priėmėt savo teisingiausią sprendimą, bet aš dabar noriu kitą dalyką, va, galbūt yra žmonių, kurie turi daug pinigų, arba kažkas sutaupėt ir matėt, kokios yra didelės palūkanos, tai šitoj vietoj taip suprantu, kad žmonės, kai kurie galvoja, kad nu kam aš laikysiu sąskaitoj, taip, kurie pinigai nuvertėja, gal geriau gražinti kreditą. Tikrai tai nėra blogiausias sprendimas, tai yra, jeigu neturit kitų sprendimų, tikrai orientuokitės į skolos gražinimą, bet čia aš noriu tiesiog pasidalinti, kaip žmonės dėl praranda pinigus per, nu, tiesiog negražiai pasakysiu, kvailumą, ne, kad nepaskaito, nepaklausia, nepasiskaičiuoja, nu vis tiek esat baigę bent 9 klasės ar 12 klasio, ne, nu vis tiek kažkaip reikia pasiskaičiuoti. Aš suprantu, kad bankai, žinoma, jums ten jau nuteikia, ne, kad jeigu norite nešti 10 tūkstančių, ką daro bankas? Sako, žiūrėkit,
Jūsų mėnesio įmoka vietoj 477 bus 428 eurai. Ir kai kurios žmonės tai nudžiugina. Ir dar sako bankas, žiūrėkit, jūs dar sutaupysit 6640 eurų bankui mokamų palūkanų. Viskas gerai. Taip yra visuose kredito sutartyse. Bankai taip, va, sakykime, aprašo situaciją, kai pas jūs atsiranda pinigai, tai yra sudėliota tvarka, kaip jūs turėsit gražinti kreditą. Ir šitoj vietoj gaunasi taip. Jūs įnešat 10 tūkstančių, pavyzdžiui, po 2 metų, taip, įvyksta toks dalykas, kad jūsų mėnesio įmoka sumažėja, o jūs sutaupot palūkanų, taip, ir permokat vietoj 171 tūkstantį, permokėsit 165, įnešdami 10 tūkstančių eurų. Gal pasakysit gerai, viskas tvarko, jeigu jums tai tinka, viskas gerai, bet vat noriu pasidalinti, kaip būtų galima įnešti tuos pačius 10 tūkstančių ir sutaupyti, pavyzdžiui, 18 tūkstančių eurų. Ne 6, 18 tūkstančių, taip? Bet tiesiog reikia ateiti ir žinoti, ką pasakyti bankui ir patiem nustatyti sąlygas, tai yra, jeigu jūs norite įnešti pinigus, jūs turite derėti su banku, taip? Pasakyti, žiūrėkit. Aš noriu įnešti 10 tūkstančių, bet man netinka tas variantas, kad jūs man sumažinsit mėnesio įmoką. Jūs man geriau mėnesio įmoką palikit tokią pat ar panašią, šiuo atveju, sakykime, 2 eurais bus didesnė įmoka, taip? Bet jūs paprašot, kad jums sutrumpintų laikotarpį 5 metais kredito, suprantat? Įmoka tegul būna ta pati, nes jūs ar taip turit pinigų, jeigu jau norit gražinti. Bet jūs geriau banko paprašykit, kad jums sutrumpintų 5 metais terminą. Ir žiūrėkit, kas įvyksta. Jūs jau sutaupot 18 tūkstančių. Aš nesakau, kad pirmas variantas irgi blogas. Jeigu jau tai padarėt, jį galima iš tikrųjų ištaisyti, taip? Bet jau čia būtų, nu, diskusija didelė, taip? Bet tikrai galima ištaisyti. Gal netgi, sakykim, tas pirmas variantas, kai kuriais atvejais gali būti irgi geresnis. Tai aš tik tai akcentuoju, kad tokių variantų yra daug. Sakykim, čia galim prisidaryti 20-30 variantų, taip? Tai aš jums tik tai parodysiu 3 variantus, kaip galima nuo 6 tūkstančių, kitam variantė parodysiu, kaip galit ne 18, o 2 daugiau. Tai yra 30, panašiai 6 tūkstančių sutaupyti. Norėtumėt? Matot, viskas paprasta. Tiesiog reikia ateiti ir žinoti, dėl ko reikia kovoti banke. Pasakyti, prašau, aš tik žinau vieną banką kol kas, kuriame yra, sakykime, dar kai imat kreditą, numatytos sąlygos, kad jūs galite rinktis ar mažinti mėnesio įmoką, ar trumpinti laikotarpį. Tai yra bankas be jokių baudų, be nieko, jums rekomenduoja, sakykime, pasirinkti patiem. Bet tai yra tik tai vienas bankas, ne? O visi kiti bankai, matot, jie žiūri savo pelno, tikrai ne jūsų. Taip. Kitas dalykas, jisai rizikingesnis yra, aš čia truputį plačiau papasakosiu, kur žmonės daro klaidas. Tai tie du variantai buvo be jokių investavimų. Bet vat kaip uždirbti dabar, sakykim, kaip uždirbti 36 tūkstančius beveik, taip, 35 tūkstančiai 713. Žinoma, tada jau reikia pasitelkti žinias. Ir tuos pinigus reikėtų tada jau investuoti, taip? Mes paliekam bankui tą patį kredito neliečiam. Kaip buvo kreditas, taip ir yra, galbūt susimažinam banko maržą, bet mes jau galim ką daryti su tais pinigais. Tai toks super paprastas variantas, pavyzdžiui, galbūt, aš manau, kad vienas iš saugesnių, jeigu tikrai nesuprantat investicijų ir kai kurie žmonės labai dega, nori, sakykim, tos mokesčių lengvatos, aš labiau rekomenduočiau, galbūt palyginsiu 3 pensijų pakopą su gyvybės draudimu. Ne? Tai vat, matėt, aš apie pensinius fondus jau kalbėjau, rodžiau, kokie yra mokesčiai, taip, ir kad pensiniai fondai tikrai gali laisvai uždirbti jums tuos 5%. Taip? Tai vat, šitoj vietoj, jeigu jums uždirbs tuos 5%, paskui jūs dar, sakykim, tą GPM'ą vat, susigražinsit, ir jeigu dar tą GPM'ą investuosit, taip, nu tai va, tai galit visai neblogą turėti tada pelną, taip? Tai va, tai jūs tiesiog šitoj vietoj įsivertinkit viską, taip, ir pasižiūrėkit, ar jums vertas
toks dalykas kaip investavimas ar ne. Bet žinoma, tam reikia žinių. Tiesiog noriu parodyti, kas atsitinka su žmonėm, kurie neturi tam žinių ir galbūt labai pasitiki pardavėjais, taip, kurie pasakoja, kad jums reikėtų, nes pasikartosiu, niekas geriau nežino už jūs, bet atkreipkite dėmesį, kokias daro žmonės klaidas. Čia yra realus variantas, kai žmogus buvo pas konsultantus ir jam buvo papasakota, kad jisai turėtų pasidaryti gyvybės draudimą, mokėti bankui ir gyvybės draudimą. Taip, tai čia mes kalbam apie 76 eurus, taip, tokią įmoką, tam, kad žmogus greičiau gražintų kreditą. Dar kartą. Žmogui buvo rekomenduojama pasidaryti gyvybės draudimą, kad jisai greičiau gražintų kreditą. Gerai, nesakysiu, ar tai gerai ar blogai, tiesiog panalizuokim skaičius. Nes jūs dažnai susidurėt su konsultantais, kurie jums rodo viską, gražias skaičiuoklės po 8%, kas yra visiškai nerealu gyvybės draudime. Ir jums pardavinėja ateitį ir rodo tos skaičius. Mes matot, ką rodom? Mes jau rodom ne tos skaičius, kaip prieš pasidarant gyvybės draudimą, bet mes rodom skaičius, kai žmogus jau pasidarė draudimą ir 10 metų kaupė. Tai tas žmogus per 10 metų, tai yra nuo 2013 metų, čia spalio mėnesio yra ataskaita pateikta gyvybės draudimo kompanijos iki šių metų rugpjūčio pirmos, bet atkreipkit vėl skaičius. Pasikartosiu. Žmogus pasidarė gyvybės draudimą tam, kad greičiau gražintų kreditą. Ok. Yra kaip yra. 8481 eurą žmogus sumokėjo ir jam šiandien sako, kad tavo išperkamoji suma, tai yra, jeigu tu norėtum pasimti tos pinigus, yra 3900 eurų. Taip? 4576 eurai žmogui kainavo turėti šitą draudimą. Taip, viskas gerai, žmogus apsidraudė ir žmogus kaupė, taip, tuos pinigus, kad greičiau gražintų kreditą, taip? Pažiūrėkim, kas gaunasi, taip? Ir čia nėra ką sumaišyti, tiesiog labai jūs, kiekvienas galit pasižiūrėti ataskaitą, kiek yra sumokėta suma ir kokia yra išperkamoji suma. Aš tik jums padėsiu truputį susigaudyti tuose, sakykime, neskaičiavimuose. Čia mes įdedam infliaciją, tai yra, matot, kokios infliacijos yra, taip? Čia tiems žmonėms, kurie nesupranta, kodėl prie investavimo reikia stebėti infliaciją. Nes būna jau tokių produktų, kaip, pavyzdžiui, garantuotų palūkanų gyvybės draudimas. Nu, patys jau puikiai supranta, terminuoti indėliai duoda 4%, garantuotų palūkanų kaupiamasis draudimas duoda 0,9. Taip, kažkas turi galbūt ten 1,7 arba 3%, ne? Bet suprantat, kad tas produktas jau paseno, viskas, jisai yra iš šiukšlių dėžė. Jisai nebeduos jokios investicinės gražos. Ir sakau, dar ne tik, kad tu susikaupsi ten kažkiek pinigų, dar tie pinigai ir nuvertės, kaip ir šiuo atveju. Tai žmogus irgi atrodo viskas gerai, ane? Jisai galėtų pasimti tuos pinigus, bet iš tų 3904 eurų mes žiūrim, kad pagal jo, sakykime, tas dienas nuo 13 metų infliacijos vidurkis buvo 4,47. Reiškia, iš tų pinigų, ką jis dar pasirims, tai gal perkamąją galę, tai bus tik tai 2500 eurų. Suprantat? Kodėl taip yra, kodėl visi bijo tos infliacijos, kodėl tiek daug kalbam apie tą infliaciją ir Euroliborą netgi kelia tam, kad jūs mokėtumėt daugiau už paskolas, bet kad tik sustabdyti infliaciją. Nesuprantat, ta infliacija, kai yra tokia didelė, jinai suvalgo viską. Mūsų santaupas, mūsų investicijas, visus, sakykime, nu, kitas, sakykime, nežinau, nu, kur jūs ten esate dar investavę, bet visą jūsų pelną suvalgo ta infliacija. Taip, valstybės pinigus rezervus suvalgo, viskas suvalgo. Tai infliacija yra pats blogiausias dalykas ir kuo jinai yra aukštesnė, tuo mes sakom, kad reikia atitinkamai ir žiūrėti, kad būtų mūsų bent investicinė grąža dvigubai didesnė galbūt negu infliacija. Arba bent jau tokia pat, taip, kad bent jau išsaugotų tos pinigus. Tai va, atkreipkite dėmesį, va, kaip žmonės, sakykime, investuoja. Aš dabar padetalizuosiu, gerai? Gyvybės draudimo konsultantai dažnai sako, kad žiūrėk, čia draudimas. Viskas gerai, sutinku,
Tai yra žmogus apsidraudė, pavyzdžiui, ten po 14 tūkstančių ir jisai per mėnesį, sakykime, išleido vien tik draudimui, va, iš tų 76 eurų 35 eurus, taip, per, sakykime, metus laiko išleido 429. Tai čia mes netgi procentais išskaičiavom, tai yra, kad jisai draudimu išleido, va, grubiai, sakykime, pusę sumos, taip, ką jisai deda, investuoja pusę sumos. Bet baisiausias dalykas gyvybės draudimuose - mokesčiai, taip. Vėl pakartosiu, kad žiūrit pirmą kartą, įveskit gyvybės draudimo mokesčių lentelę Lietuvos banke ir jums išmes visų draudimo kompanijų mokesčius. Dabar atkreipkite dėmesį. Ta žmogus draudžiasi ir mes aiškinamės, kodėl tiek mažai pinigų. Ir pasirodo, kad, atkreipkite dėmesį, yra daug visokių dar mokesčių. Tai vat, kas žiūrėjot mano analizę rugsėjo mėnesio, aš ten daug kalbėjau apie pensinius fondus, kur yra 0,5% tas vadinamas bazinis valdymo mokestis ir, sakykime, vidinis fondų mokestis. Tai yra dar ten, sakykime, vieni taiko 0,6, kiti taiko 1,2, bet, sakykime, jau grubiai, kad ten pensiniuose fonduose antroje pakopoje mokesčiai yra 1,5%, ne? Nu, kai kur yra 1,7. Bet atkreipkite dėmesį, koks čia mokesčio, ne, uraganas. 6,7. Fondų valdymo mokestis, taip. 6,79, taip. Draudimo išlaidas. Periodinis, va, irgi. Paskui, va, periodinis draudimo mokestis. Surinkimo vėl kažkoks mokestis, taip. Iš viso žmogus per mėnesį turi sumokėti 12% mokesčių. Tai įsivaizduokit, kiek fondas turi uždirbti, tai yra mažiausiai 20 kiek jisai procentų, kad aplamai apsimokėtų čia investuoti. Ir mes modeliavom, nes kai kurie žmonės, kurie pardavinėja gyvybės draudimus, įtikinėja žmonės, kad žiūrėkit, jūs susigražinsit mokesčių lengvatą ir jūs ją galėsit investuoti. Ir dėl to jūsų pelnas bus labai didelis, taip? Tai atkreipkite dėmesį, čia tiesiog pasidalinsiu galbūt taip. Jeigu jūs turit būsto kreditą, jums tikrai reikalingas gyvybės draudimas. Jeigu jūs neturit kito, pavyzdžiui, turto, kuris neįkeistas bankui. Pavyzdžiui, jeigu jūs turit namą ar butą, bet dar vieną butą, pavyzdžiui, galbūt jūs turit nuomai, jūs iš dalies galit nesidrausti, nes tas kitas butas ar žemės sklypas, ar auksą, ką jūs ten turit, ne? Tai, ką jūs turit ir galit lengvai, laisvai parduoti, jeigu, sakykime, atsitinka nelaimė šeimoje, jums tikrai gyvybės draudimas nereikalingas. Bet jeigu jums gyvybės draudimas, sakykime, nu, galvojate reikalingas dėl kredito, dėl mažamečių vaikų, tai viskas teisingai. Aš tiesiog šito variantu pasidalinsiu, kaip mes padarėm, kad iš to viso, kas matėt, nuostolis yra taip, yra nuostolis, bet mes iš to nuostolio dar padarėm taip, kad ir būtumėm apsidraudę tokiam pat sumom, kaip žmogus dabar yra apsidraudęs, bet kaip reikėtų teisingai perdaryti viską, kad dar uždirbtumėm iš to 22 tūkstančius eurų. Gerai? Tai vat gali tiesiog pasianalizuoti skaičius, viską, aš labai čia neskubėsiu ir pasistengsiu jums viską paaiškinti. Gerai? Čia yra, žiūrėkit, čia yra pilnas aprašymas, galit lengvai pasižiūrėti aprašymą. Ir aš tiesiog norėčiau, kadangi skaitau pranešimą, tai tiesiog detalizacija. Gerai? Mes tiesiog tos pinigus, kurie dabar yra, yra keli variantai, ne, ką dabar daryti su to gyvybės draudimu. Vienas variantas tai yra, kad mes tiesiog paliekam tuos gyvybės draudimus ramybėj, taip? Tiesiog sustabdom galbūt įmokas. Galima tiesiog sustabdyti įmokas ir šitie draudimai tiesiog lieka toj kompanijai, kurių yra jūsų ir toliau investuojasi. Tik tai aš norėčiau, sakykime, ir ką mes jau esam tikrai išanalizavę ir ką Lietuvos bankas yra išanalizavęs, kad tas gyvybės draudimas, nesitikėkit, jisai daugiau 3 procentų neduos investicinės grąžos. Nes matėt, rodžiau mokesčius, taip? Jeigu jūs abejojate, tai labai tikiuosi, kad jūs tiesiog po komentarais argumentuotai galbūt pataisysit mane, jeigu aš klystu, gerai, bet mes skaitom draudimo kompanijos analizę ir tuos skaičius tiesiog perkeliam į skaičiavimus. Taip, jeigu jūs kažką išskaičiuosit kitaip, čia yra, žinot, matematika, viskas gerai, pasidalinkit, tada tiesiog pasidarom diskusiją, diskutuokim, kurioje vietoj galbūt galvojat, kad mes suklydom. Tai atkreipkite dėmesį, kad iš tų 76 eurų mes investuojam tik 30 eurų, suprantat? Nes kita suma, pavyzdžiui, tiesiog
draudimo, nu sakykime, tai yra draudimas ir tuos draudimus suvalgo, ne? Tai mes čia atsiprašau, čia mes tiesiog va, darom šitą dalyką ir ką padarėm, tai yra tiesiog, okei, okay, gaunam tą mokesčių lengvatą ir mes tą mokesčių lengvatą, pavyzdžiui, investuojam. Taip? Tiesiog paliekat taip, kaip yra, tik tai mes tą mokesčių lengvatą, kur gaunam, investuojam. Nu gerai, ir dabar mes tą, sakykime, lengvatą galbūt investuojam jau ne su 3%, nesuprantam, kad gyvybės draudime yra dideli mokesčiai. Galbūt pasirenkam kokią trečią pensijų pakopą, taip, nu kažką ten, P2P, kas ten gali skolinti, ne? Ir va, kaip pavyzdys, mes čia tokius detaliai skaičiavimus padarėm tiem 5% ir ką gaunam? Kad mes išleisim dar pinigų 31 tūkstantį eurų, taip? Tiesiog, tai yra bus mūsų išlaidos. Tada žiūrim, kiek susikaupsim. O tie 3 procentai mums uždirbs dar 22 tūkstančius eurų. Tada gaunam GPM'ą 4570, taip, išsiskaičiuojam, kiek realiai, va, sakykime, uždirbo mane, bet realiai, sakykime, ta reali graža 4600, tai yra prie mokesčių lengvatos dar pridedam, sakykime, tą, ką mes uždirbom iš investicinės gražos. Ir realiai, žiūrėkit, labai gražiai skaičiai gaunasi, bent jau šitą situaciją, kad išgelbėti, jūs turėtumėte tą mokesčių lengvatą investuoti, tam, kad išeitumėt bent jau preliminariai ant nulio, taip, matot? Bet turi tą mokesčių lengvatą investuoti, taip? Bet, ką reiškia nulis? Tai yra, sumokėjo 31 ir gausi 31. Nu, ne visai taip yra, ne? Jeigu mes vėl pažiūrim, o kas bus 48 metais, kiek tie pinigai bus verti, taip? Tai imam tiesiog 5% infliaciją ir mes pasižiūrim, kad tie pinigai, sakykim taip, jeigu jūs tiesiog investuosit, tai nu, panašiai bus 6537. Tada, jeigu jūs reinvestuoja tą GPM su 5%, kur mes važiūrėjom, kad pavyzdžiui, trečią pensijų pakopą, taip? Tada iš tų pinigų 30 tūkstančių bus tas pats, kas šiandien 9 tūkstančiai eurų. Nu ir dar prielaidą padarėm, okei, jūs super investuotojas, gerai, ir tą mokesčių lengvatą nukreipėt labai teisingai, kad gautumėt 8%. Bet ir tai gaunasi, kad pagal pinigų vertę, tai yra tik tai 10 tūkstančių eurų. Pagal pinigų vertę, taip? Tai čia padarėm tokį paprastą variantą, tai yra, kur jūs galbūt kaip ir jaučiat, kad reikia gyvybės draudimo, bet ir nenorit išeiti iš to gyvybės draudimo, kad nereikėtų gražinti dar tos mokesčių lengvatos. Bet čia yra jūsų pasirinkimas, taip? Taip, žiūrim tada kitą variantą. Taip. Tai mes ką padarėm, taip. Mes tą sumą tiesiog sustabdom įmokas, ne? Jūs galite tiesiog sustabdyti įmokas, taip, ir galbūt nukreipti tiesiog sustabdyti, pavyzdžiui, kompanijoje įmokas ir tada nukreipti, sakykime, savo tą mėnesio įmoką į atskirus draudimus, į rizikinius draudimus, mes tiesiog persidraudžiam galbūt kitose kompanijose, taip. Mes čia paskaičiavom tiesiog, kiek jums, pavyzdžiui, kainuotų, sakykime, vat išlaidos rizikiniam draudimui. Tai va, matot, 5,87 €, kritinės lygos 10,57 €, taip, čia į mėnesį. Paskui viską susumavom, taip. Tada investuojam sumą ir tada žiūrim, kiek mes, pavyzdžiui, tą skirtumą, taip, pinigų likutį, va, atidavėm už draudimą, pavyzdžiui, 5,87 €, o skirtumą, kas liko, ne, mes tiesiog investuojam, taip, pavyzdžiui, investuojam į trečią pakopą, jeigu jums jau labai noris tos mokesčių lengvatos, tai va, atkreipkit dėmesį, ką mes gaunam, tada va, gaunam tą mokesčių lengvatą ir dar galim tą mokesčių lengvatą kažkur saugiai investuoti, ne, kaip pavyzdys, kad ir tą pačią trečią pensijų pakopą. Bet žiūrėkit, ką mes tada turim. Bet kokiu atveju mes už draudimus išleisim pinigus, tai yra tą patį 31 tūkstantį eurų. Bet žiūrim, kiek susikaupė, taip? Tai va, atkreipkit dėmesį, netgi tam pačiam draudime, tiesiog neišimant tų pinigų, juos paliekant su 3%, jie mums uždirbs vis tiek dar apie 8 tūkstančius eurų, taip? Tada trečia pensijų pakopa, vat, uždirbs su 5% investicinė graža.
ir mes dar uždirbsim iš GPM. Tai yra tiesiog tos mokesčių lengvatą, kurią susigražina, mes ją čia įdedam, taip? Ir mes gaunam va 36 tūkstančius. Tai yra jau pliusas yra 5372. Nu, bet tai, kaip sakiau, ne nulis, o ne bent jau kažkiek galit uždirbti ir dar būti apsidraudę, ne? Nu, tai va, toksai variantas. Čia parodau irgi, kur mes, pavyzdžiui, čia neslėpsiu, čia tiesiog yra, pavyzdžiui, kas draugaujat su Svetbanku, tai va, galit užeiti, tikrai, aš manau, kad Svetbanku yra vienas iš tokių dabar draugiškiausių kainų, tai va, jeigu jūs norit apsidrausti ir esat Svetbanko klientai, tai tikrai galit, va, matot, 15 tūkstančių už 5 eurus, 87 eurus apsidraus. Čia tiesiog galit patraukti, sakykime, ir pamatysit, kiek tai kainuos, ar čia įrašysit sumą 50 ar 100 tūkstančių, bet daugiau ten, nežinau, 15-20 eurų tikrai nemokėsit, jeigu ir apsidrausit 100 tūkstančių, ne? Ir čia, va, irgi jums išmes tokią kainyną, tai yra pagal jūsų amžių, kiek reikės mokėti kiekvieną mėnesį, va, už tas pasirinktas jums nudraudimo sumas. Taip pat dar vienas yra, sakykime, kur aš sakau, neusijimu reklama, bet tiesiog sakau, kad yra rizikinis draudimas, kur jūs turėtumėt pagalvoti, kur galima tiesiog, kai jūs nemokat apie investavimo nieko ir nesuprantat, ką aš čia pasakau apie mokesčius, apie kažkokias investicijas, va, paprasti jums būdai, ne, pasimti gyvybės draudimą ir kritinės ligas, pavyzdžiui, kritinės ligos 8,62 €. Tai yra iš viso 10,57 €. Va, pasiimat va tokį rinkinuką, ne? Viskas. Suprantat? Antras variantas, kad jūs tiesiog ten padarot, galbūt nuimat visas apsaugas, kur matot, kad tikrai labai brangiai galbūt kainuoja, bet norit gelbėti situaciją, kad kažkaip susigražinti dalį pinigų, tai tiesiog rekomenduojam pasigalvoti tos pačios draudimo apsaugos, tik tai galbūt kitos kompanijos, kurios ima draugiškesnius mokesčius, gerai? Ir po to tos pinigus kažkaip protingiau investuojat, taip, kur tikrai galit gauti bent kažkokią gražą. Na ir trečias variantas, taip, pats geriausias. Taip, pasižiūrim. Tai yra kitas variantas, kaip yra geras posakis, sako, jeigu jau žinai, jauti, kad kasi duobę, tai bent jau susto kasti duobę. Tai jeigu jūs turit kažkokį gyvybės draudimą ir išgirdot šitą pranešimą, galbūt suabejojot, aš rekomenduoju sustabdyti galbūt mėnesio įmokas ir pasistengti nueiti į Lietuvos banką, užeiti galbūt į mūsų finansų ir kreditų valdymo asociacijos Facebooką, ten irgi dalinamės daug video apie tos gyvybės draudimus, pasikonsultuotumėt su savo gyvybės draudimo konsultantu ir dar kartą pasižiūrėtumėt, ar tikrai tai yra tas produktas, kurį jūs norėjot, sakykim, pasirinkti. Taip? Ar jisai tikrai atitinka jūsų lūkesčius? Ar galbūt kažką užmiršot, kai jums pasakojo draudimo konsultantas? O gal iš vis draudimo konsultantas pasakojo tik tai apie gražius dalykus, bet tų blogų dalykų, mokesčių, nuostolių, rizikų, nieko nepasakojo. Taip? Tada, ką mes padarom, tiesiog nutraukiam tada visą gyvybės draudimą. Taip? Nutraukiam visiškai. Kai jau įsitikinat, kad tai yra blogas produktas ir yra ne tas produktas, kurį jūs norėjot pasirinkti, tada mes jį visiškai nutraukiam. Ir tada reikia ką daryti, jums tada pradės gąsdinti gyvybės draudimas, kad mes ten kažkokius mokesčius nusiskaitysim, bet ir mokesčių inspekcija norės atsiimti iš jūsų mokesčius, taip? Bet žiūrėkit, kaip jūs galite gudriai padaryti, kad nereikėtų gražinti, nu sakykim, už tą draudimą GPM. Norėtumėt sužinoti? Tai būdas labai paprastas, bet jeigu vėl, prašau, įsigilinkit, ar jums, pavyzdžiui, tinka trečia pensijų pakopa. Nes jeigu jums tinka trečia pensijų pakopa, jūs galite tos gyvybės draudimo pinigus, kurie yra skirti ar vaikų mokslui, ar jūsų pensijai, juos tiesiog ką daryti, perkelti, pavyzdžiui, trečią pensijų pakopą. Ir kaip pavyzdys, pavyzdžiui, jeigu likutis yra, kaip pavyzdys, sakau, 2000 eurų, ten tik būkite atsargus, ten yra per metus 3000. Taip, dėl to ten reikia irgi tvarkingai sudirbti, kad jeigu yra, va, kaip šiuo atveju 4000, tai reikia per 2 metus tą dalyką išsimti tuos pinigus, ne? Vieną dalį vienais metais, kitą dalį kitais metais. Ir būtinai reikia padaryti taip, kad kartais dar
per du žmonės. Jeigu, pavyzdžiui, vyras buvo apsidraudęs ir nusprendė nutraukti draudimą, bet ten, pavyzdžiui, yra, nu, kaip pavyzdys, 4000 eurų, taip? Tai tada, atsiprašau, nu gerai, 4000, tada reikėtų per 2 metus. Jeigu, pavyzdžiui, 3000, nes limitas yra 3000 eurų, per metus jūs galite sumokėti trečią pakopą ir gyvybės draudimą, kad susigražintumėte 600 eurų mokesčių, taip? Tai viskas tvarkoji. Čia yra truputį ne tai, kad sudėtinga, bet jūsų gyvybės draudimo konsultantas ar kažkas tą puikiai gali jums paaiškinti. Taip? Bet esmė yra tokia, kad jeigu jūs nenorit sumokėti, pavyzdžiui, kaip prielaida darau, kad yra 3000 eurų, taip? Jums reikės sumokėti 450 eurų, tai yra 15% GPM, gražinti mokesčių inspekcijai. Bet jeigu, pavyzdžiui, šiais metais, vat jūs, pavyzdžiui, lapkričio mėnesį nutraukėt gyvybės draudimą, bet tuos pinigus, kuriuos gausit, tais pačiais metais įdedat, pavyzdžiui, trečią pensijų pakopą, taip, tik tai kadangi yra 3000, reikėtų, kad vyras įneštų 1500 ir žmona. Taip, turi būti žmona būtinai, nesugyventinė žmona, kad galėtų išnaudoti tą mokesčių, pavyzdžiui, lengvatą, arba tiesiog tos pinigus 3000, nu, pasidalina per pusę ir tada pasidaro du, pavyzdžiui, trečios pensijų pakopos produktus. Ir tada gausis, kad jums už tuos du produktus valstybė turės gražinti. Ne jūs sumokėsit 450, bet valstybė jums dar sumokės 600 eurų už tuos du draudimus. Nu, kaip ir visai neblogai, na? Ir jeigu dar to 600 eurų jūs sekančiais metais investuosit arba įdėsit į tą patį trečią pensijų pakopą, tai nuo tų 600 eurų jūs dar gausit 20%. Dar 120 eurų. Taip? Tai praškai 720 eurų galėsit susigražinti. Kažkiek kompensuosit nuostolius, kuriuos praradot galbūt neteisingam gyvybės draudime. Gerai? Suprantu, kad sudėtinga. Taip, jeigu čia būtų taip lengva, turbūt visi būtų gyvybės draudimo konsultantai, bankininkai ar nepriklausomi konsultantai. Dėl to kiekvienas dirba savo darbą. Tiesiog sakau, kad tikrai tuos dalykus visi žino, kaip padaryti, kurie dirba su tuo, bet jums tik tiesiog sakau akcentą, kad nebūtų taip, kad žmonės nusivilia, ne, kai sako, mes nutrauksim jums gyvybės draudimą ir jūs turėsit gražinti mokesčių inspekcijai. Ok, nutraukit. Bet jūs nereplikuokit, neginčykitės, tiesiog kai gausit tos pinigus, padėkit į trečią pensijų pakopą, pavyzdžiui, ir jums tada dar nuo tų pinigų gražins pinigų. Ok? Tai va, tai dabar žiūrėkit. Čia tiesiog mes ką padarėm, tai yra va irgi tą patį, tiesiog investavom tos pinigus, tiesiog be jokių galbūt netgi trečių pensijų pakopą, arba tavo trečią pensijų pakopą, mes nutraukėm, įdedam iš tų pinigų, va, jau mums sugrįž 13 tūkstančių, taip, tai yra, iš tų 3900 mums sugrįž 13 tūkstančių, jau mes kompensuosim nuostolius, taip, tada mes, pavyzdžiui, pasirenkam, kad investuojam su 8 procentais, bet suprantat, kuo didesnį investavimo procentai, tuo jums reikia daugiau žinių, taip, ir reikia turėti arba šalia konsultantus, teisingus konsultantus, nepriklausomus, ne tuos, kurie galbūt pardavinėja vienus ar kitus produktus, bet tiesiog yra nepriklausomi, pavyzdžiui, investavimo makleriai arba dar kažką, yra paprasti investavimo būdai, galbūt P2P, kur ten galite keisti, tiesiog investuojate, tai yra skolinat pinigus ir jums įkeičia nekilnojamo turtą, arba, nežinau, galvokite, ne, tiesiog jūs turit pasirinkti, kur jums geriau atidėti pinigus. Bet jeigu jūs tikrai žinot, kur įdėti tos pinigus ir gauti 8 procentus be jokių mokesčių lengvatų, taip? Nes truputį ta mokesčių lengvata yra, žinot, kaip sūris pastose, ne? Visada geriau nesinaudoti tom visokiam lengvatom, nežinokite, kad jūs patys save apgaudinėjate, ne? Tiesiog, taip jau yra, žinotis. Aš iš senų laikų prisimenat, buvo kompiuteriai, kai buvo mokesčių lengvata. Tai kai kompiuterių lengvatų nebebuvo, nukrito, ne? Nukrito visas, sakykime, aš prisimenu gal už 4000 litų, ar kiek pirkom, paskui tas pats kompiuteris kainavo 3000, taip? Paskui 2009 nuėmė, pavyzdžiui, nesakau, kad tai susiję, nes tai buvo pasaulinė krizė, bet pavyzdžiui, irgi buvo, pavyzdžiui, nuimtos mokesčių lengvatos gyvenamam būstui, kaip perkama, ne? Nu, kažkiek gal prisidėjo, bet faktas toksai, kad nekilnojamas turtas nukrito, ne? Tai va, jeigu nebūtų tų mokesčių lengvatų gyvybės draudimams ar pensijų fondams, aš manau, kad irgi tie mokesčiai nukristų. Nes, pavyzdžiui, užsienį nuo tokių produktų yra mokama tik 3 procentai tas įmokos surinkimo mokestis. Tai yra 100 eurų sumokėjot.
3 eurus susimokėt. Tai yra 100 eurų sumokėt savo įkaupimą, 3 eurus jums nuskaito kaip administracinį mokestį. Ir viskas, tai yra vienkartinis mokestis. O pas mus po 30, po 40 ir dar matėt, kiekvieną mėnesį dar jie nuskaičiuoja po 5 ar ten 12 procentų. Kiekvienais metais, taip? Nu tai yra pseudo, ne mokesčiai. Tai atkreipkite dėmesį, jeigu jūs investuosit pavyzdžiui su 8 procentais, tai yra tikrai dar kartą praanalizuosit, kur investuoti, jau jūs pavyzdžiui, taip, išlaidos bus žiūrėkit tos pačios, mes dirbam visada su tom pačiom išlaidom, su 31 tūkstančiu, taip, bet jau jūs turit sukaupę 53 tūkstančius, bet jau ta jūsų grina graža, neįvertinus infliacijos, yra 22 tūkstančiai eurų, taip, vietoj 22 eurų mes turim 22 tūkstančius eurų. Tai va, gerbėmėjai, tai pagal pirmą variantą sutinkat, kad jo ten ne tik būsto paskolos negražinsi, bet dar ir nuostolių turėsi, taip, būsi apsidraudęs, čia viskas gerai, bet galbūt, ką mes galėjom iš tos sumos išspausti, jeigu jūs turite kažkokių kitų idėjų, o yra žmonių, kurie bent jau deklaruoja, kad jie turi labai gerų idėjų, kaip tos gyvybės draudimus padvigubinti, patrigubinti, nu mes jau bandom su visokiam mokesčių lengvatom ir ne pseudo procentais, bet realiais procentais, nu mes iš tos situacijos matom, kad būtų galima vat, uždirbti 22 tūkstančius eurų. Jau netgi su to nuostoliu, kurį mes patyrimą, ne? Tai va, prašau, bet tai yra 22 tūkstančiai eurų ir manau, kad jeigu dar čia infliacijai vertinti, nu tai būtumėm su kokiu 10 tūkstančių pliusu, ne? Jeigu tai pagal šiandieninius pinigus. Tai va, gerbėmėjai, ačiū labai, kad išklausėt. Ačiū už kantrybę. Tai labai paprašysiu, kad jeigu galit pasidalinkit šito video, tikrai pažiūrės galbūt ir gyvybės draudimo konsultantai, tai kviečiu tiesiog diskutuoti, parašykit savo nuomonę taip, kur jūs galvojat, kad mes suklydom, galbūt jūs turit patikslinti tuos skaičius, taip. Klientai irgi, taip pat žmonės, kurie turit gyvybės draudimus, irgi parašykit savo istorijas. Aš nežinau, mes turbūt nesam sutikę žmogaus, kuris galbūt uždirbo iš gyvybės draudimo, bet jeigu tokių yra, būtinai parašykit. Gerai, kad jūs tikrai sėkmingai turėjot gyvybės draudimą, uždirbot, vaiką išleidot į mokslus, taip, viskas gerai, parašykit ir gerų istorijų. Mes tiesiog stengiamės jūs perspėti dėl klaidų, kad jūs nepadarytumėt tų klaidų, kur mes padarėm, kiti žmonės padarė. O jūs jau įsivertinkit visą savo finansinę situaciją ir jeigu reikia kažkokios pagalbos, drąsiai kreipkitės į mus. Čia yra mūsų kasdieninis darbas, tiesiog taisyti jūsų klaidas ir padėti sutaupyti pinigus. Tai ačiū jums dar kartą, sėkmės, iki.